Sveiki, gerbiami žiūrovai, laida Proto balsas. Šiandien jau ne pirmą kartą mūsų studijoje verslininkas ir žurnalistas Ugnius Kibulis. Sveiki. Aš ironizuoju, kad žurnalistas, bet už įrašus Facebook'e etikos komisija pripažino, reiškia, kaip visuomenės informavimo priemonė. Kaip visuomenės žmogų pripažino kaip visuomenės informavimo priemonė. Taip, ir aš turiu labai atsakingai reikšti savo mintis. Ja. Nu, čia tik Lietuvoj. Taip gali, reiškia, žmogų. Nu, dar Rusijoje dar girdėjau taip pat. Ir Rusijoje taip yra? Ja, taip. Kaip čia jie taip sukopijavo Rusiją, sunku pasakyti. Bet Rusijai dar yra toksai, kaip ten išsireiškimas, užsienio agentas. Tai ar čia nepereisim prie to pačio rusų užsienio agentų, reiškia? Galbūt Rusijoje mačiau, kadangi visokius comedy club žiūriu įdomu tenai, tai jie patys skundiši, sako, nu mes patapom dabar SMI. Jo, žiniasklaidos priemonė. Nu, aš galiu pasigirti, kad Lietuvos radijo ir televizijos komisija mane irgi buvo apskundusi visuomenės informavimo etikos komisijai, bet etikos komisija jų skundo net nesvarstė ir parašė, kad laida iš kiemo pusės yra satyros ir humoro laida ir ne žurnalistinė laida ir jie tokių net netiria, grubiai tariant, pasiuntė LRTK tą kryptim, kurią ir taip visiems buvo aišku. Bet grįžkime prie pagrindinės temos, dėl ko mes šiandien susitikom. Daug klausimų visiems aš reklamavau ir savo kanale jau šitam apie naują susidarius žiniasklaidos priemonę tikrą 77.lt. Tai Ugnius yra dabar jau tikras kaip ir žurnalistas tam tikrą prasme. Šitos žiniasklaidos priemonės, tokio portalo, vienas iš autorių, kūrėjų, iniciatorių. Nu, žodžiu, gal trumpai, kaip kilo mintis va tokį padaryti. Jis toks miksas toks įgaunasi tarp Facebook'o, žiniasklaidos priemonės, digesto, kaip čia dar pavadinti. Ten daug padarytas kokybiškai, gražiai, aišku. Tai visų pirma, tenai yra vadinamas toks DAO terminas, yra decentralizuota autonominė organizacija padaryta, kur šis terminas Lietuvai labai toks dar naujas ir nelabai suprantamas. Na, ir dar bijo labai šito termino žmonės. Tai DAO toks panašiai kaip yra kiti tokie trumpi pavadinimai UAB, AB, VŠI, tai yra DAO. DAO tai reiškia, kad nėra centralizuoto valdymo, tai nėra reiškia vieno kažkokio tai kurėjo, vieno idėjos autoriaus, vieno kažko, kas viską gali daryti. DAO tai reiškia žmonių grupė, kurie susirinkę į vieną kažkokią tai komandą, kuri ir gali bendrai, kolektyviai priimti tam tikrus sprendimus DAO valdyme, įmonės valdyme, ar kaip nori, galima pavadinti. Tai panašiai labai veikia kaip akcinė bendrovė, turbūt. Tik šiek tiek paprasčiau ir viskas automatizuota. Kitaip tariant, DAO gali būti, at, pavyzdžiui, nežinau, 10 žmonių susėdo, sugalvojo susimės po 100 eurų, atsirado biudžetas ir dabar jau reikia nubalsuoti kažkaip tai, kaip tą biudžetą panaudoti. Tai vat, tada yra automatinė sistema, kur visi gali balsuoti, kelti kažkokius tai pageidavimus. Kiekvienas balsuoja, tarkim, gal kiekvienas nori skirtingiems dalykams paukoti biudžetą. Tai iškeliami balsavimai, ir tada visi subalsuoja, kažkas laimi ir va taip panaudojamas DAO biudžetas kolektyviai. Tai visas šitas projektas ir yra nuo pat pradžių padaryta kaip DAO organizacija, kada kolektyviai priimami sprendimai. Ir tą sprendimus priima DAO nariai ir aš vienas iš DAO narių. Tai čia kaip ir akcinė bendrovė, bet ne akcinė bendrovė, bet tokia demokratiškesnė tokia. Taip. Taip. Žmonės klausia, atsidaro vat, tą portalą 77, ten viskas yra kaip ir žinios ir to pačiu ir kaip, sakysim, socialinis tinklas, ten gali ir savo profilį turėti ir komentuoti ir rašyti savo straipsnius, jos dėti, bet klausia video, negalima dėti video dar, reiškia, kažkokiu tai, nu, savo filmukų, kažkokiu komentaru ir panašiai. Čia taip ir planuojama, kad va, tokia situacija bus, ar galvojama dar, kad pakeisti šitą vietą, nes ten, nu, va, kaip trūkumą įvardina. Žmonėms atrodo, kad
turbūt visi tokie projektai labai paprastai gimsta ir čia kažkur kaip susinstaliuoja kaip kokį WordPressą ir staiga viskas atsiranda ir turinys, ir platforma, ir visa kita. Tai kalbant apie video, tai yra vienas iš tų dalykų, kurie kainuoja daug juos išlaikyti, kad jie būtų ne YouTube, ne kažkur Vimeo, ne Rumble ir ne kažkur kitur, bet jeigu norime mes hostinti patys, tai reiškia, reikia turėti didelius resursus, savo serverius arba nuomojimus serverius, kuriame galėtų būti laikomi tie video, ir tai realiai kainuoja daug. Tai be abejo mes tą numatę, kad darysime, bet šiek tiek ateityje, tiesiog visa sistema ir taip kainuoja pakankamai didelius pinigus ir vienu metu viską ne tik padaryti, bet ir išlaikyti kainuoja prabangiai. O dabar, kodėl kilo tokia mintis, čia ką, trūksta Lietuvos žiniasklaidos, ar tie DAO nariai sugalvojo, kad jie padarys geriau? Apskritai, visa šita idėja yra kilus prieš gerus turbūt 8 metus, kada net aš pats pradėjau pastebėti ne tai, kad dar nebuvo nei fact-checkerių Facebook'e, nebuvo blokavimų tokių, ne tokią šypsoną ar ne tokį žodį. Viskas prasidėjo turbūt, kai Trumpas buvo išrinktas prezidentu Amerikoje ir prasidėjo kažkokios keistos žinių manipuliacijos visame pasaulyje. Tai turbūt viskas prasidėjo nuo Google'o, kada staiga pradėjai pamatyti, kad saitai, kuriuose rinkdavo informaciją, staiga pradėjo šio dinginėti, kada atsirast pradėjo toks paprastai patys didžiausi saitai viršuje, tai jeigu ieškai kažkokios prekės, tai atsiranda Amazono tik tai linkai, jeigu ieškai kažkokios informacijos naujienų, tai atsiranda tik tai pačios didžiausios žiniasklaidos nuorodos. Ir daug kas pradėjo tai tirti ir pradėjo matyti, kad tiesiog visi tie, kas šneka kažkaip kitaip apie alternatyvę, pavyzdžiui, mediciną, ar apie kažkokią alternatyvę istoriją, kažkokią tokią, arba tiesiog bet kurioj šaly kažką kitaip, jie tiesiog pradėjo dingti iš pačios paieškos sistemos. Tai nereiškia, kad juos pradėjo ten uždarinėti, jie jų tiesiog rezultatuose pradėjo neberodyti. Tai kitaip tariant, jeigu nesi rezultatuose tais laikais atrodė, tai reiškia, esi niekur. Ir tave neranda tiesiog. Neranda. Ir žmonės pradėjo labai organizuotis į savo, reiškia, komunitius, bendruomenės, kada tiesiog pasiekti reikėdavo tiesiogiai žinoti, kur ieškoti ir ko ieškoti. Tai jau tada galvojau, kad turbūt pas mus bus tas pats ir galvojom, ką reiktų padaryti, kaip suburti tą bendruomenę kažkokią, tai kad ateityje turėti žodį kažkokį apskritai pasakyti. Na ir tai ir atsimenu tais laikais, žinojau, kad jau čia nekainuos ten 1000 eurų, visą tą padaryti kainuos daug. Ieškojau bendraminčių, ieškojau kažką tai, kas galėtų prisidėti prie to. Nu, visi ten žvengė, sako, ne, tai čia tiek čia visko yra, visokių platformų, visokių žiniasklaidų, tai čia nieko čia nereikės. Ir tik tai po kelių metų turbūt, kai jau buvo pristatyta daugeliu idėja, kai juos pačius palietė, kai juos pačius pradėjo dubasinti, išnikinėti įrašai iš Facebook'o, pradėjo gauti atostogų Facebook'o kalėjime, kai pradėjo staiga žiniasklaida labai piktybiškai reaguoti ir aprašinėti visus ir etiketės klijuoti, tik tada staiga suprato daugelis, kad vis tik einame link labai centralizuotos informacijos pateikimo ir visi, kas negros į tą pačią dudelę, bus tiesiog išnyks. Išnyks iš informacinio srauto ir jų nebebus. Tiesiog tada vienos nuomonės toks kryptingas piršimas, įžūlus, primityvus, ciniškas ir agresyvus. Tai čia visi dabar jau tą pamatė, jeigu dar anksčiau abejojo, tai dabar jau pamatė visi. Ir čia, reiškia, ta, sakykime taip, prieš 8 metus kilusi tokia lengva mintelė, kada pradėjo maždaug jau judėti link kūno?
Tai surinkus pradinę investiciją, pradinį kapitalą, kada galima kažką tai pradėti daryti, jau minimaliai bent jau, pradėjom galvoti, ką reiktų daryti. Tai įdomiau, nu, nenorėjom, kad būtų toks pats naujienų portalas kaip visi kiti, kada tenai gali užsiregistruoti narių kažkokiu tai ir parašyti komentarą prie straipsnio. Norėjosi tokios energijos tarp naujienų ir socialinio tinklo. Ir be abejo buvo daug sprendimų galvot, kas tas naujienas rašys, kas, kaip tas socialinis tinklas turėtų veikti. Taip, po daug analizių, po visko ir gimė toks hybridas tarp, galima sakyti, CNN kokio nors ir Facebook'o. Tai, nes šito platforma vis tik yra užsienietiška ir pritaikyta Lietuvai. Tai ir žiūrėjo maždaug į naujienų saitus ir į socialinius portalus ir pasiimti, ką įmanoma geriausia iš to. Be abejo, be kuriant atsirado daugybė, pamatėm, kiek tai visą tai gali kainuoti, kiek visko reikia padaryti ir kiek reikia turinio, kiek visa ko, kad iš tikrųjų tai buvo ilgas kelias. Ir tą ilgą kelią mes dar taip pradėjom eiti. Tai esame pačioj pradžioj versija pavadinta Alfa versija, tai reiškia labai ankstyva versija, kurioje gali būti įvairių bugų, trūkumų, funkcionalumo netitikimų, gali laginti saitas, kaip sako, trumpai, nes alfa versija, tokia, kokią pristato dažnai programuotojai, tai yra tokia, kuri, vat, pradėjom kažką tai ir dabar bandom ištaisyti, pažiūrėti, kas veikia, kas neveikia, ko reikia, ko nereikia ir toliau kryptingai pagal planą tęsiamas darbas, optimizuojami darbai įvairūs, optimizuojamas kodas, optimizuojami, žiūrime reakcijas, girdime ir taip toliau kuriamas produktas. Labai išsigando visa sistema šito, Maldeikienė čia vos infarkto negavo, jau pakrikštijo, kad čia yra Kremliaus projektas, viskas, ta prasme, kas yra kita nuomonė, yra Kremliaus projektas, čia taip galima suprasti, kad tik tai pora žmonių Lietuvoje likė ne Kremliaus projektai, o visi kiti, visa Lietuva yra Kremliaus projektas pagal juos. Tai išduosit, kas čia finansavo Kremlius, ar kinai, ar arabai, ar Čingačgukas, aiškiai, išlikęs gyvas dar. Taip, po šio projekto paleidimo aš gavau naują etiketę, sužinojau, kad aš iš tikrųjų esu švabistas. O, tai, dabar jau tai švabistas. Švabistas. Tai galimai šitą visą projektą finansuoja švabas kartu su Putinu. Ai, jie poroja. Taip, o Maldeikienė šiuo atveju neprisideda ekonominiais patarimais. Tai gal nežino Maldeikienė, gal dar tik naujokė yra šitoj komunistų partijoje įstojusi, bet komunistų partija irgi labai sėkmingai prisideda prie šio projekto. Kitas klausimas dabar, reiškia, žmonės sako, kad striginėja prisijungimai, ten bando prie savo profilių prisijungti. Ar čia buvo toksai tas vienu momentu, reiškia, mes čia visi pareklamavom ir gavosi, kad labai daug vartotojų ir dėl to čia užstrigo? Ar... Kadangi, kaip priminėjau, tai alfa versija ir mes nelabai tikėjomės, kad taip šaus iš karto ir prisijunginės į minutę po 2000 lankytojų, tai be abejo užsilagino tam tikri servisai, tam tikros vietos, kurias reikia optimizuoti ir klaidas visas taisyti. Tai natūralus procesas developinime bet kokio tai projekto ir visus šitus dalykus po truputį gaudysim. Tai be abejo, vėlgi reikia žinoti, kad po alfos versijos būna įvairių ten su skaičiukais versijų, paskui atsiranda beta versija, kuri jau skaitosi stabili versija. Ir tik po betos versijos kelių ten versijų atsiranda galutinė versija, kuri skaitosi jau va tokia, kur neturėtų turėti įvairių problemų. Ir vartotojams pateikti tokį galutinį produktą, o iki to laiko reiktų suprasti, kad tai yra eigoje daromas produktas ir turėti kantrybės, jeigu jis patinka.
Ja. Tai dar čia tų, sakysim, tokių striginėjimų smulkių gali būti, viskas eigoje, viskas vystymėsi, viskas pataisomos tos klaidos, dabar bus lengviau. Žmonės klausė irgi, va toks klausimas, man kažkodėl rašo, nes aš reklamavau, tai reiškia ir manęs ir klausė. Reiškia, kad negalima įkelti kelių nuotraukų, padaryti tokį kaip ir koliažą, arba, sakysim, kaip Facebook'e lyginį, pavyzdžiui, Mačiulis sausio mėnesį sakė, kad nebus ekonomistas. Kad nebus recesijos, o praeina du mėnesiai, sako, mes jau recesijai. Ir vieni kitiem prieštarauja, tiesiog tos dvi tas nuotraukas paėmė idėjo, vieno pasisakymo, kito pasisakymo, ar galima dar pakomentuoti kažką tai ir panašiai. Žmonės, reiškia, nervuojasi, kad negalima va, tokių koliažų, reiškia, įdėti foto. Šiaip reiktų suprasti, kad Facebook'as yra iš tikrųjų labai nuostabus saitas, į jį investuota net ne milijonai, bet dešimtys milijonų, jeigu ne šimtai, prie jo dirba tūkstančiai žmonių. Ir be abejo funkcionalumo jie turi gerokai daugiau, nes jie jau daugelį metų tai daro, taip. Krapšto, žiūri, derinasi prie vartotojų ir taip toliau. Tai šiuo metu šiaip galima įdėti dvi nuotraukas, jeigu netgi daugiau nuotraukų, koliažas pasidaro, jeigu keli iš karto tas nuotraukas, tiesiog nėra funkcionalumo dadėti prie nuotraukos dar vieną nuotrauką. Paredaguoti to dar nėra. Tai be abejo, visi funkcionalumai iš tikrųjų numatyti vienokį ar kitokį. Ten Facebook'o niekada nepasivysi vien dėl to, kad jie turi gerokai daugiau pinigų. Nu, nebent Švabas skirs mums dar papildomą biudžetą, tai būtinai padarysim visą šitą. Tai gal prie projekto pats Facebook'as prisijungs? Tai visko gali būti, arba kaip Lietuvos rytą, ten nusipirks kiti vat, ir padarys geriau, turbūt. Tai iš esmės visas funkcionalumas žinomas ir mes be abejo matom, kaip yra patogesnis Facebook'as, kaip ten daugiau funkcionalumo yra ir visa kita, bet nu, niekada nebuvo tikslo pakeisti pačio Facebook'o, nes turbūt pagrindinis skirtumas tarp Facebook'o ir šito projekto tai, kad jame neatsiras tokio dalyko, kad ten staiga dingo įrašas ir parašyta, kad mes perfect checkinom ir čia jūs neteisingai šnekate. Ar visokių kitokių dalykų, kur Facebook'o per daug funkcionalumo yra ir per kvailai jis naudo, ne tai, kad per kvailai skriptingai naudojamas tam tikram naratyvui palaikyti. Tai pati idėja viso šito tiek iš žiniasklaidos pusės, kad autoriai gali rašyti įvairius straipsnius, tiek iš socialinio tinklo pusės yra tam, kad bet kokios nuomonės nebūtų už nieką kažkaip kryptingai balinamos. Ir be abejo, tas galioja abidvi pusės. Kažkodėl žmonės galvoja, ypač irgi rašo, kad tai čia, jeigu jūs susikūrėt tiksliniai grupiai kažkokį tai saitą, tai kodėl čia jūs taip negerbėt ir atsirado ten LGBT kažkokios tai informacijos ir panašiai. Tai visų pirma, ne, tai nėra tiksliniai grupiai kažkoks tai portalas. Tai yra portalas visiems, kurie jaučia ir mato, kad kažkas yra ne taip su žiniasklaida, kažkas yra ne taip su informacijos pateikimu ir visos nuomonės ten turėtų būti gerbiamos. Be abejo, yra tam tikros taisyklės, jos aprašytos naudojimuose taisyklėse, kad nu, negali ten būti taip vadinamo terorizmo skatinimo, atviro heito, ten atviro specialiai impersonavimo kito žmogaus patyčių, kas pas mus iš tikrųjų įprasta Facebook'e. Šiek tiek susitvarko kai kur perlenkia lazdą. Aš eilinį kartą vėl esu tenai blokuotas ten Facebook'e dėl to, kad... Keistas dalykas, Facebook'as reiškia tik tai, reiškia kitos nuomonės, reiškia jūs kaltina pykčių ir patyčių, reiškia skatinimo. Jūgi, sakysim, tos sistemos visų pimpačkiukų, kaip jie vadinami kakotukai, pykčio priepoliai atvira necenzūrinė leksika neblokuojam kažkodėl. Aš paskutinį kartą buvau blokuotas labai įdomiai už žodį Kremliuk. Kremliuk? Taip. Ir iš karto... Ir gavau, mano feedas tipo žemiau rodomas, dėl to neturiu pasiekiamumas sumažintas, kitaip tariant, kaip ir rašyti galiu, bet pasiekiamumas sumažintas. Kremliuk žodžius...
pasirodė kažkam blogas. Aš savo laidoje rodžiau demaskavimą Ričardo Savukino, to buvusio Rokiškio Rabinovičiaus, dėl šitų trolių viso fabrikėlio, kaip jie, reiškia, ten save įvardino. Jie dirbo labai kryptingai už pinigus, ta prasme, visą gaują surinktą šitų tokių pasiuntinukų, kovotojų, reiškia, kurie pagal vieną komandą masiškai užpuldavo dešimtis vieną profilį ir jie reportindavo arba žymėdavo, kad jis tipo yra pykčio ten ar kažkokios kalbos, reiškia, skatintojas. Ir nuo to kiekio didelio tų reportų vadinamų, tų pranešimų Facebookui, sistemama automatiškai algoritmas suskaičiuodavo, kad čia kažkoks yra piktietis, blogietis ir jį reikėtų jau blokuot. Tai tenais dirbo už pinigus šito Ričardo Savukino kompanija, jis to net neslėpė ir jis pats prisipažino, kad čia jis vadovavo tiem, kaip jie ten vadinosi, elfai, ne elfai, nu kažkokia ten žodžiu, bet trolių fabrikėlis toksai. Visa kompanija sėdėdavo prie kompiuterio ir dabar dar sėdi ir jie gaudo, kur kas kita nuomonė reiškia, ir jie puola, tyčiojas iš jo bando, reiškia, blokuoti, bando pranešinėti Facebookui, žaidinėti žmonės, susijusius žmonės bando įžeidinėti, reiškia, čia tiesiog sistema yra visai atidirbta, kaip kovoti su kitaminčiais. Tai viena iš bėdų, dėl ko pats aš vis mažiau naudojuosi tokiais tinklais, nes na, iš tikrųjų blokuojama viena nuomonė tiesiog kryptinu, tiesiog lieka tik tai, ką Facebook'e gali šnekėti, tai pramoginis turinys, taip vadinamas, kitaip tariant, gali dėti ten apie drugelius, kaip ir viskas fainai. Kačiukus. Kačiukus, visokius šuniukus ir atostogų nuotraukas labai įdomu dėti, ten, pavyzdžiui, iš restoranų ką valgai, ten labai įdomu dėti. Tai labai, labai naudingas ir labai įdomus turinys visiems skaitytojams, tai toks turinys kaip ir priimtinas, bet jeigu pasakai, kad kažkur kažkas politikoje netaip, ministras kažką galbūt netaip daro, galbūt žiniasklaida netaip rašo, tai va, LRT mane apskritai užblokavo, nežinau už ką, bet užblokavo. Tai ta prasme, jeigu šiek tiek gilinėsi į įvykius valstybėje ir su jais susijusius žmonės, tai pasirodo, kad nu, gali šnekėti tik tai vienai partijai palankius dalykus. Ir kažkodėl taip sėkmingai Facebookas veikia kryptingai. Tai viena iš priežasčių, dėl ko ir atsirado kitas tinklas, kuriame Savukynas tiesiog neturės tokios galios, kad galėtų užpulti ir kažkokią tai vieną nuomonę ir ją invaliduoti arba užblokuoti. O žiūrėkit, tai aš kaip supratau, kitos nuomonės šitam portale, šitoj žiniasklaidos priemonės, savo straipsnius kažkokius galės dėti. Be abejo, ir vėlgi priklausys straipsnius publikuojamas ar ne, tai nėra kažkas tai, kas vienas nusprendžia, tai sprendžia tie patys DAO nariai balsavimo būdu. Tai nereiktų įsivaizduoti, kad staiga LGBT, nu, vėlgi, tie žmonės yra, jų ne, yra kitas didžiulis kraštutinumas, kai jis sako, nu tai aš jeigu būčiau valdžioj, tai visus ten LGBT ten išnaikinčiau, kaip parazitus, kaip kokius dar kažką. Nu jie žmonės, jie yra, jie galbūt vieni dėl mados, kiti galbūt iš tikrųjų sutrikimus turi, kitiems gal šiaip toks gyvenimo būdus, gal iš tikrųjų vieniems ten atrodo, kad netam kūne esą, tai be abejo, tuos reikia gerbti, tai reikia gerbti, nes tai toks dalykas yra. Yra kitas dalykas, kada toks dalykas piktybiškai kišamas arba kišama kaip propaganda, kaip normalizuojamas visas tas dalykas, tai iš tikrųjų reikia tuos dalykus ir atskirti, kad tai, nu, mes nuo to nepabėgsime ir tai turėtų būti tam tikra informacija. Bet,
Bet tai tikrai neturėtų būti propaganda, taip. Normalizavimas. Taip. Tai dabar normalizuoti jau ir pedofiliją pradeda. Tai ką, jau pradeda taip, jau pradeda teikti, kad pedofilija yra dar viena kaip ir lytinė orientacija, kad visai tai normalu ir kad kūdikių, reiškia, seksualinis išnaudojimas čia yra tokia kaip ir norma. Kas yra visiškai blaivių protų nesuvokiama ir aš jau nekartą esu sakęs, kad bandoma apversti visą pasaulį aukštinkuom ir kas buvo absoliučiai nepriimtina, dabar tipo netgi labai gerai ir netgi skatinama tą daryti. Ir mokyklose vat, stumiama, reiškia, genderistinė propaganda ir vaikam teigiama, kad pasikeisti lytį čia toks kaip ir nuotykis, tau visai fainai. Prikolas. Prikolas, jo. Ir tas prikolas, įsikišant chirurgam, įsikišant cheminiam preparatam, tai yra negrįžtami procesai, kurie sulaužo jauno, nesubrendusio žmogaus būsimo, galimo žmogaus visą gyvenimą taip, kad jis paskiau pasimeta apskritai ir vyksta, reiškia, neištaisomi dalykai. Čia pažaidus lyties keitimų atgal grįžimo nėra, bet jiemsgi šito niekas nesako. Tai vat būtent Facebook'e lygiai taip pat naujasis terminas transgenderizmas ir panašiai ir visi šitie, kurie šitą temą banda išnekėti šiek tiek ne taip, kaip norėtų tie, kas propaguoja, tai baninamas iš karto turinys, jis dingsta, jis pripažįstamas kaip fake news, fact checkeriai maždaug tenai įsikiša. Tai vėlgi akivaizdu, kad tai yra centralizuotas informacijos valdymas, o savo platformą mes irgi nereiškia, kad tos informacijos nereiktų pateikti ir nereiktų informuoti apie žalą ypač, nes tai irgi yra, tai iš esmės tai ir yra va, decentralizuota platforma, ką reiškia, nes tai nebūtinai yra valdymas pačios kaip organizacijos decentralizuoto būdu, bet tai yra ir informacijos decentralizavimas, kada visos nuomonės galėtų būti galimos. Be abejo, dabar visiems čia atrodo, kad čia susirinko kažkokie tai tie, kurie visi blokuoja, outsideriai. Ir toks kryptingas turinys. Nu tai mes to nesiekėm ir visi platformoje yra pageidaujami. Tie, kurie supranta, kad keiktis turbūt negražu viešumoj, kad tyčiotis irgi neprikolas iš kitų žmonių, nesvarbu, kokią nuomonę jie beturėtų. Nu, kaip pavyzdžiui, viešai Delfija, žurnalisto apsimetęs ten Bliūdas Dapkus, kaip aš sakau, jeigu jis tyčiojas iš pavardės Vėgėlė ir advokatą Vėgėlę, reiškia, ten vadina žuvim, silkę, kotletais, žuvies, ten dar kažko, ta prasme, nu tai jo pavardė Bliūdas Dapkus, nu tai aš jau sakau, Bliūdas Dapkus, reiškia, išvėmė savo turinį. Nu, Bliūdas, tada irgi galima tyčiotis. Bet tai yra čia toks, sakykim, čia yra absoliučiai ne žurnalistika, tai yra prie alaus bokalo gali savo pasimaivyt, pasidurniuoti, bet nedaugiau. Ir spausdina Delfis tokio kvailelio straipsnis. Tai atmintis ir buvo tokia, kad žurnalistiko irgi reiktų sugražinti kažkiek tai profesionalumo. Turbūt kiek tai yra įmanoma, nes kažkaip dabar normalizuojama ir ta tokia keista leksika. Aš manau, kad tai neturėtų būti žurnalistika. Tai to ir siekime, be viso kito, ko galima pastebėti tiek Delfyje, tiek visose kituose portaluose. Tai yra vaikymasis tokių naujienų, kurios iš tikrųjų ilgainių ir formuoja netgi žmonių įpročius. Tai dabar labai gera tema yra Siegel Santa Barbara, tai mes kiekvieną dieną skaitome vis naują seriją, naują versiją, kaip ten įvykiai klostosi. Net po dvi serijas išmeta kartais. Tai kadangi žmonės klikina, skaito ir kažką, tai reiškia žiniasklaida rašo, tai aš manau, kad normalioje tokioje objektyvioje žiniasklaidoje to turėtų būti mažiau, nereiškia, kad nebūtų, bet turėtų būti gerokai mažiau. Taip pat žurnalistai labai vaikosi žiniasklaidos priemonės, tokių, kas numirė, kas kur į avariją pateko, žuvo, tai vėlgi yra vieni iš daugiausia besiskaitančių naujienų, tai yra negatyvas ir tai formuoja. Anksčiau mes netgi skaičiuodam atsidarai Delfi
indeksinį puslapį patį pirmą ir gali suskaičiuoti, kad negatyvinių naujienų maždaug yra 90% lyginant su pozityviom naujienom. Tai vėlgi norėtųsi šitą pakeisti ir kad atsirastų kažkoks tai balansas. Tai tokių negatyvių, kad ten kažkas žuvo, mirė, ten pateko į avariją, ten nukirto stotelę, nusižudė ir panašiai, turėtų tokių naujienų būti mažiau. O žmonės turėtų būti informuojami labiau apie tokius dalykus, kur neinformuojami realiai, kas vyksta pasaulyje, kas gero atsiranda pasaulyje, kažkokios įdomesnės vietos, įdomesni atradimai, nu, jos pas mus šito iš tikrųjų labai mažai. Ir lietuviai įpratę turbūt vat, tame visame negatyvo burbule gyventi. Bet aš tame nenoriu gyventi, tai iš tikrųjų turbūt pasiekiamumo bus mažiau, naudotojų bus mažiau gerokai, nes įpratę visi tokiam gyventi, bet turbūt man norisi kitokios erdvės, kaip ir kitiems DAO nariams. Aš pritarčiau iš tikrųjų, vat, kad žmonės dabar brukami į tą vat, tokį negatyvo burbulą ir tiesiog atkreipkite dėmesį, kai žmonėm neparodai pirštų, jie nesupranta. Netgi per visus didžiosius kanalus praktiškai visos žinios, sporto pavyzdžiui žinios, yra apie užsienio kažkokius NHL, NBA, kur mes apskritai nesusiję. Kartais praneša vienas kitas vietinės varžybas, nors mūsų sportininkai pasiekia fantastinių rezultatų pasaulyje, ir apie tai nepranešam. Netgi apie tą jau legendinį apskritai istorinį įvykį, kai Valojavičius reiškia įveikė Atlantą vienas irklinę valtim, net nesugebėjo tiesioginės transliacijos padaryti, o amerikonai tą padarė ir Lietuvos visi pasiekimai spraudžiami kažkur žemyn, liktai čia lietuviai tokia nevykėlių reiškia tauta, ta ir formuoja visą žiniasklaidą ir spraudžia į tą tokių kvailę. Nu čia žinokit, ten yra protingesnių tipo jūs durneliai, o yra protingesnių, kurie sugeba už jūs nuspręsti. Apie Valojavičių čia atskirą temą aš jau rodžiau, kad ir net ambasada, ta prasme, per 4 mėnesius nesugebėjo suderinti leidimo išlipti krantą, kas yra visiškas, ta prasme, skandalas ir ją turėtų nedelsant atšaukti iš ambasadoriaus plepytę ambasadorio posto. Konsulas nerado, kurioje vietoje Valojavičius išsilaipins, atvažiavo į Floridą, kadangi vėjas nunešė valtį, jis vėl sako, ups, neradau, kur išsilaipins ir grįžo su svarbesniais reikalais. O plepyti ambasadorė drįsdama, nu, ta prasme, pateisindama savo neveiklumą absoliučiai ir, nu, čia sakyčiau taip, nusikalstama aplaidumą, pasakė, kad jinai nevažiavo sutikti Valojavičiaus, nes tuo metu turėjo susitikimą su Nebraskos lietuviais. Tipo Nebraskos lietuviai, jeigu pasakytų, važiuoju Valojavičiaus, sakytų, ne, mes svarbesni, tipo. Ir dar, sako, kažkur tuo pat metu ir su kažkokiu ten senatorium. Aš būdamas ambasadoriui paprastoju būdu pasakyčiau, sorry senatoro, bet čia yra istorinis įvykis. Ir tipo jisai man sakytų, ne, kaip? O jinai dar sako, aš kaip suprantat, su senatorium susitikau ir jis labai džiaugiasi Valojavičiaus atvykimu, kad Valojavičius įveikė Atlantą. Čia pat meluoja, čia pat nusikalba, bet apie taigi buvo va toks straipsnelis, minimalus. O čia skandalas didžiulis. Ta pati Valojavičiaus, sakysim, įvykį, kuris visam pasaulyje nuskambėjo. Lietuvos žiniasklaida taip, nu, pataip lik nėra to. Gerų žinių Lietuvoj pasiekimų įmonių, verslo, sporto, kultūros, nu taip. Tai ne tik gerų, bet ir pačių problemų. Tai, kad keliasi verslai į kitas šalis, vėl atėjus konservatoriams, nu, negalima rašyti žiniasklaidoje, bet taip yra, tai yra faktas. Tai, užsidarančių įmonių yra gerokai daugiau negu atsidarančių šiuo metu. Vėlgi visą laiką tai būna konservatorių valdymo periodo. Nu, aš paprastraučiau, jie ne konservatoriai, jie ir ne krikščionis, jie ir ne Tėvynės sąjunga, jie partija veikianti, nu, tokia komunistuojanti. Dabar, vat, sakysim, ta pati krikščionim save pavadinusi Maldeikienė, įstojo į tą partiją ir čia pat iškoliojo vyskupą emeritą Kaunecką, krikščionę. Antra vertus, jinai pati gerašė veikalus apie
socializmo pergalės, reiškia, komunizmo pergalės, tai jie negalima sakyti konservatoriai. Vėlgi, vat atsinti žmonės man duomenis, per metus laiko sumažėjo mokesčių mokėtojų fizinių asmenų virš 400 tūkstančių. Taigi, tai mes turėjom tą patį 8 metais, kada po naktinės reformos labai kietos iš 5% mokesčių individualiom veiklom pasidarė 55 kažkur. Tai vėlgi lygiai tas pats žmonės pradėjo keltis kitur, kitas formas, į kitas valstybės. Šiai dienai lygiai tas pats, iš tikrųjų ir vėl ateinant šitai tai pačiai partijai. Tai vėlgi nu, apie tai žiniasklaidoje turbūt uždrausta rašyti, taip. O ne tai, kad uždrausta, šiaip iš tikrųjų čia labai gudriai, jie tiesiog sako, neduosim reklaminių babkių ir viskas, neduosim rinkiminių babkių, ir kadangi žiniasklaida tik tai iš pinigų kažkokių va, tokių dotacijų gyvena, ypač kai dabar prasidėjo visokie slogos piarinimai, dabar bus žalio kurso piarinimai ir taip toliau. Ten visur yra viešinimui skirtos pinigai ir skiria jas valstybė. Milžiniški pinigai. Jeigu valstybė neduoda kažkokią žiniasklaidos priemonę pinigų, reiškia, jie kaip ir nu, neturi pinigų, tai jiems iškeliamos sąlygos rašyti apie tai. Tai vat visas šitas tokis priklausomybė nuo pinigų ir priklausomybė tam tikram turiniui ir labai matosi ypač Lietuvoje. Tai. O žiūrėkit, o jie dalyvauja ten, Delfis dalyvauja ten, Lietuvos rytas dalyvauja tose konkursuose, aplinkos ministerijos apie žalį kursą. Jo, čia mes už žalį kursą ir čia pat pjauna miškus beatodariškai, reiškia, žalindami jos. Naikina Lietuvos miškus ir ne tik miestą Vilniaus visus medžius, reiškia, išdžiovino. Čia žalėsis kursas toksai. Viena sako, priešingai visiškai daro. Jūs dalyvausit konkursuose, vat, valstybinių įmonių, ten konkursai, gi būna tie po viešinimo paslaugoms suteikti. Tai turbūt kaip nuspręs DAO nariai, čia ne nuo manęs vieno priklausytų, bet aš abejoju, kad asociuotume save su kažkokiam dotacijom, kad kažkas duotų ir duotų šalia, sakytų, va duosim jums pinigų, bet vat jūs turėsit daryti taip ir taip. Tai aš manau, kad tai yra labai žalinga praktika ir neturėtų tai būti, bet nu, Lietuvoje turbūt kitaip net ir nebėra. Tai. Aš tiesiog žmonėm priminsiu, kad dabar šitą praktiką, vat, kaip ir Ugnius pasakė, ministerijos šeria pinigais už niekinius straipsnius, realiai tai žiniasklaidos nupirkimas, tiek visus didžiosios portalus Delfis, Lietrytis, ten visus kitus, ir jiem nurodo, ką rašyti, girti ministrus, ministerijas ir panašiai. Nors dar prieš turbūt daugiau kaip 15 metų, daugiau truputėlį gal, kai žemės ūkio ministrė buvo Prunskinė, čia metų jau turbūt gal ir 20, daugiau turbūt jau praėjo, tai tą patį darė žemės ūkio ministerija, pasakojo apie ministrės susitikimus, apie nuveiktus darbus, tie patys Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, va šitie veikėjai visi reikė, kad jinai išvaisto valstybės lėšas, reklamuodama pati save kaip ministrė, kaip žmogų, nors jinai ministrė jos pareigose, o dabar tas pats daroma apie susitikimus vat, Skuodžio, sakysim, to pačio Dulkio nuvažiavo, jis ten visur reklamuoja, kaip jisai gudriai šneka, kaip jisai, taigi viskas tai už pinigus. Ir aš rodžiau laidoj, aiškiai pasakė, net influenceriam į kakotukam šitiem sveikatos apsaugos ministerija skyrė ten nemažus pinigus, kad jie pasakotų ir sakytų tai, ką reikia. Ministro žodžiai, mes laidoj tą rodim. Tai vat gyvename tokiam iškreiptų veidrodžių karalystėje, kada valdo pinigai, o ne objektyvi informacija. Ir tą norėtųsi bent kažkiek harmonizuoti, kad kažkiek atsirastų informacijos, kuri nemuša į vieną pusę. Tai kaip tas gausis turbūt priklauso tik nuo pačių dalyvių, skaitytojų ir visą kitą. Bet, kaip sako, kažką galima pabandyti padaryti, galima nedaryti nieko. Nu, tai galima
išvažiuoti į kitą šalį nu, kaip, ir sėkmingai savo gyventi ant kokio pležo. Taip, per 8 metų krizę, 9 metais apie milijonas lietuvių paliko Lietuvą. Tai yra vėl tos pačios partijos, reiškia nuopelnas. Imigrantų skaičius tada buvo didžiulis, dabar vėl panašiai situacija. Bet jie nebijo viso to, nu, kad ir dar milijonas paliks. Nu, tada milijoną ukrainiečių čia atsivarys, milijoną ten... Jie taip ir sako, kad ta prasme svetimtaučių į invaziją į Lietuvą, legalizavimas čia yra visiškai gerai. Tai, vat, tokia politika yra turbūt net Europos Sąjungos politika. Vėlgi, ne visada galima pykti ant tų pačių mūsų valdančiųjų, nes greičiausiai lygiai taip pat gauna nurodymus iš aukščiau. Vat, lygiai taip pat, kaip žiniasklaida sako, nu, negausit tokių ir tokių pinigų, jeigu rašysit apie tai, tai turbūt valstybiniu lygmeniu turbūt net nesvarbu, kas dabar būtų valdantieji, ten, kadangi ateina europinės babkės, tai ten lygiai taip pat ateina jos su sąlygom. Negausit šitų babkių, jeigu nepriimsit Stambulo konvencijos, negausit to ir ano, jeigu nepadarysit to ir to. Taip šantažuojama, 100%. Dabar tada truputėlį apie kelis straipsnius, kurie jau yra, ta prasme, visa žiniasklaida ignoruoja jos, atsakysim apie tai, kad jau net senatoriai Amerikos kalba, kad doleriui ateina liūdnos dienos. Ta prasme, kad doleris praranda pasaulinius valiutos reiškia pozicijas, valstybių labai daug atsisako prekybą dolerių ir senatoriai sako, jeigu taip tęsis tokia tendencija, doleris sugrius ir subirės. Nu, logiška, visi tie doleriai, kurie dabar laksto po visą pasaulį, jie tiesiog turės tie popieriukai prispausdinti, grįžti atgal į Ameriką ir tai sukels nu, katastrofą. Apskritai, Brazilija jau aiškiai, kad atsisako naftos visus sandėrius su Saudo Arabija doleriais. Kinai pradėjo prekiauti su Saudo Arabija ne doleriais, aiškia, o savom valiutom. Didžiausiai milijardiniai, multimilijardiniai sandoriai vykdomi atsisakant dolerio. Visa žiniasklaida tylė apie tokius dalykus. Liktai čia, ar čia draudžia Amerika kalbėti, ar čia? Čia šiaip kaip labai, čia, labai gili čia kreipstamės. Gili tema su doleriu apie tai apskritai niekas neinformuoja ir niekas nerašo, nes vėl dėl tų pačių priežasčių, nes už rašomi straipsniai, kurie tokį pramoginio tipo arba kažką tai apie kitką, bet ne apie svarbius dalykus. Ir tai yra ne tik Lietuvos problema, bet ir pasaulio problema. Tai šičia atsiranda tam tikri, turbūt, YouTuberiai, atsiranda tam tikri senatoriai, atsiranda tam tikri, kurie bando tai pasakyti ir jie staiga išnyksta iš platformų. Tai esmė, turbūt, jeigu apie dolerį išnekant, tai viskas prasidėjo gan seniai. Iš pradžių, kada doleris buvo surištas su auksu ir, kaip sako, dengtas auksu ir turėdavo išduose turėti tam tikras aukso rezervus, kad jeigu išsileisti tam tikrą kiekį naują pinigų, tai turėdavo padengti tą auksą. Ten kažkuriais ten metais, ten 70 kažkuriais, atrodo, tiksliai nebepamenu, vienas iš prezidentų, Nixonas, atrodo, ar kuris, galiu ir maišyti tenai. Jie atrišo nuo aukso ir tai atrišo rankas, kada jis nebeturi būti dengtas ir gali būti spausdinamas kiek nori. Tai kol iš pradžių dar jie ten kažkaip nu, stengiasi palaikyti ekonomiką, o dabar viskas yra tiesiog, jeigu trūksta pinigų, atspausdinai pinigų. Tai kadangi visa tai turi kažkokią tai pabaigą, tai kitos valstybės pradėjo nu, žiūrėti savęs. Tai vadinama tema yra buvo petrodolar, kada visas pasaulis naudodavo dolerį kaip atsiskaitimo priemonę už naftą ir iš visokius kitokius dalykus. Tai prasidėjus įvairiems geopolitiniams pokyčiams, kada staiga vėl pasaulis žengia link šaltojo karo ir dalinas į ryškės dvi dalis, tai atsirado nauja tokia kaip BRICS jungtinė organizacija, kurią eina kelio šalis, kurios nusprendė, kad ta, kam jiems tos doleris savo valiutom atsiskaitom. Taip doleris pradeda prarasti savo jėgą. Ir daugybė šitų specialistų, kada mato, kad jau nei rusai nesiskaitinėjo dolerių už naftą, nei kiniečiai, nei brazilai, nei
Afrikos kai kurios šalys ir prie šito junginio pradeda jungtis vis daugiau šalių. Net prancūzai dabar pirko naftą iš Saudo Arabijos ir atsiskaitinėjo ne dolerių. Tai šitas turi uždelstą veikimo efektą, vis dar to nematome, bet iš tikrųjų tai veda prie dolerio griūties. Su dolerio griūvimu grius turbūt šioji dalis finansų sistemos. Tai tam, kadangi jie tą irgi numatė visą tai, kas galėtų būti, turbūt šiais ir kitais metais viena iš temų bus įvedimas skaitmeninio dolerio, skaitmeninio euro, skaitmeninio viso kito, ką vadina CBDC šičiacin. Tai yra kitokia forma to pačio popieriuko, kada jie gali atsispausdinti kiek nori, bet nu, turbūt su tam tikrų kursų iškeis, iš pradžių sakys, kad o čia labai geras dalykas, labai saugus, labai fainas, labai paprastas, va šičia. Tada prievarta pradės tik tai CBDC išmokinėti pensijas, pavyzdžiui, valstybinius atlyginimus, visokias pašalpas dalinti, visokias kitą tik tai tą formą. O turbūt dar vėliau... Nematomais pinigais ja. Tokiais, jo, nematomais. O dar vėliau turbūt padarys, kad visi, kas jau dabar pas mane komentaruose atsiranda šnekančių, visi, kas atsiskaitinėja kešų, tai yra atsilikėliai. Tai aišku, bandys išnaikinti grynus pinigus ir tai paversti, kad visi naudotų CBDC. Tai kaip ir žmonėm vis dar neaišku, kodėl reikalingi grynieji pinigai, vis dar nelabai supranta, kas tas CBDC, nes sako, tai pas mus ir dabar elektroniniai pinigai, va bankuose viskas susiskaitom kortelėm, taigi čia tas pats, tik tai dar geriau bus. Nu, kaip sako, edukacijos trūkumas yra didžiulis, kas yra šičia, nes CBDC ateinant, tai yra, kuo skiriasi nuo visų elektroninių pinigų, ar nuo kriptovaliutų, ar nuo viso kito, tai yra programuojami pinigai, tai yra esminis skirtumas. Kitaip tariant, jie gali būti užprogramuoti įvairiais kampais, kada jie veiks tik tam tikrą laiko kiekį, tik tam tikroj teritorijoje, pavyzdžiui, sakys, kad jūs galite atsiskaityti vat, su šitais pinigais tik tai tenai Vilniuje. Reiškia, jie tik Vilniuje veiks, užvažiuos iš Vilniaus ribų, nebeveiks. Gali dar labiau sumažinti 2 kilometrų spindulių, vat, kaip buvo pas mus per slogos PR-ą, kad gali padaryti, kad galima atsiskaityti tik už tas ir tas prekes, essentials, būtinas prekes. Tai vat, pavyzdžiui, turbūt maisto galėsit nusipirkti, o kokio nors rankšluosčio nelabai jau vat, neveiks. Tenai. Gali būti uždėtas vienas iš tokių irgi blogų dalykų, kada reikės išleisti iki tam tikro laiko, nes jie sakys, norėdami sukontroliuoti infliaciją, kad jų čia tų pinigų nedaugėtų, reiškia, jos reikia mažinti, reikia didinti vartojimą ar suktis apyvart. Nu, tai atsidės skaitliukas ant pinigų, va, iki mėnesio galo turite išleisti, nes jie išnyks. Kaip ir pas mus, pavyzdžiui, tą patį daro su elektros surinkimu susivacius prisigamini savo elektros, bet ją reikia išnaudoti arba kažką tai daryti, nes jinai kažkada dingsta. Nu, tai su pinigais padarys tą patį. Tai vėlgi turbūt... Tai dabar jau policijos netgi pranešimas yra, kad tie, kurie dažnai pažeidinėjo administracinius, nu, ta prasme, ten, sakysim, viršė greitį, kažkoks, kaip jie nustato. Nu, jie nusprendžia, kad tu esi piktybinis ten greičio viršytojas, nors pastato ženklą autostradoje 30, tu nesupranti daug ko ženklas, tuščia, nei remonto, nieko, pravažiuoji ten toliau radaras ir sako, o, tu pažeidėjęs esi. Tai jiems policija jau viešai paskelbus yra, kad tokiems siūlis taikyti kažkokias socialinės priemonės. Pavyzdžiui, jiem apsunkins automobilių registravimą, gal net neleis registruoti automobilių. Jam neleis dar kai kurių kitokių dalykų. Čia tas pats, vat, tie pinigai tau iš vis neleis net turėti automobilio. Ir visą tai privedama prie tam tikro socialiai atsakingo piliečio. Ir atsiranda socialinis kreditas, kuris gali būti iš pradžių toks net kitaip pavadintas. Ir gali gauti labai paprastai įvest gali, vat, jeigu teisingai elgsities, reiškia, gausit pašalpas, gal net bonusus kokius, jeigu kažką netaip padarysite, reiškia, pašalpą gali nurėžti, neduoti. Ir dabar tą patį daro. Tai tiesiog, kai susicentralizuos sistemą ir pririš prie pinigų, tą labai bus paprasta daryti. Tai nebus pinigai, tai tiesiog bus tik tai skaičiukai, kompe,
kuriuos tu matysi, bet tu realiai tai nieko neturėsi. Tai. Tau tiesiog sudeda varneles, ko tu negali pirkti. Mes ir dabar skaičiukus kompe matom, tik yra skirtumas, jie nėra programuojami. Ir šituo atveju bus programuojami ir gali labai įvairiai riboti žmonių laisvės. Tai vėlgi, kaip nuo šito apsisaugoti, dažnai klausimas vyksta, tai atsakymas niekaip. Deja, bet greičiausiai niekaip ir vienintelis iš būdų tai yra kuo daugiau, kad žmonės edukuotųsi iš anksčiau, dar kokie 2-3 metai liko. Aš matau labai paprastą, natūriniai mainai, ta prasme, aš turiu medų, tai aš ir sakau. Medų, ta prasme, maisto produktai į tą, reiškia, kurios irgi draus tos natūrinius mainus, kaip ir draudžia jau dabar grynus pinigus, tipo tu atlyginimą turi gauti būtinai banką. Kodėl? Čia yra euras, natūralu, ta prasme, tikra, neuždrausta, legaliai atsiskaitimo priemonė, o mūsų valdžia nusprendė, ta prasme, tie patys konservatnikai nusprendė, kad ne, viskas turi būti į korteles. Lenkai tuo tarpu visiškai daro priešingai, jie sako, ne, mūsų laisvė niekas neribos. Tai aš sakydamas, kad niekaip, tai turiu omeny, kad deja, ar čia mes eisim su šakim į gatves, ar čia kažką darysim, rėkausim, kliksim, nežinau, nuogi bėgiosim ir čia kažką tai darysim, vis tiek šitą įves. Tai yra centralizuotas bandymas įvesti visame pasaulyje CBDC. Ir nu, jie turi daug daugiau pinigų, jie atsispausdinti pinigus gali, kad įvedinėti. Tai tą įves, tai kitaip tariant, turbūt skirtingose valstybėse nebent galima išsikovoti, kad nedingtų, pavyzdžiui, grynieji pinigai, kad galbūt būtų kitos formos, kad ne tik CBDC, mes galime išsikovoti kažkokias kitokias laisvės, truputį geresnės gyvenimo sąlygas mūsų narvuose šituose, bet kad tiesiog to tikrai neįvestai, aš mažą tikimybę duočiau. Tai iš esmės turbūt žmonėms reiktų pradėti suprasti, kas tai yra, pradėti naudotis kitomis formomis, be abejo, naudotis grinais pinigais ir kuo daugiau jais naudosis, tuo vis išlaikys tokią dalyką, nes dabar viską, ką daro, tai sako, tai kad nesinaudoja ir tais grinais pinigais, tai kam jie reikalingi, ten tik 8% ar kiek ten tą naudojasi. Tai. Iš tikrųjų, tai aš noriu pasakyti, kad vat, šiandien mes kalbėjom, atrodė nežūstantis, negriūdantis doleris sugriuvo, tai CBDC sistema šitiems manijakams, kurie ruošiasi va šitai padaryti realiai tokią vergovę, nu, jums ir sugrius. Vergovė irgi atrodė antvarka amžina, jinai sugriuvo. Doleris atrodė amžinas, jisai grūna akivaizdžiai ir lygiai taip pat neturi perspektyvos tą CBDC, bet reikia tiesiog bendros žmonių valios ir viskas. Ja, bet turbūt, kad sugriūtų tokio dydžio sistema ir toks griuvimas turės praeiti tam tikras laikas. Tai kaži, ar mes, pamatyti, komunizmas nesugriuvo per metus? Čia kitas klausimas, ar mes spėsim, ar nespėsim, bet kūrimosi stadijai kiekvieną silpną mechanizmą gali sugriauti. Jeigu tu jį ignoruosi ir jo tiesiog atsisakysi, tai jisai dirbs savo tuščiom apsukom. Čia viskas susiveda vėl į tą patį, į žmonių informavimą ir žmonės turi pradėti suprasti vykstančius tam tikrus procesus pasaulyje ir Lietuvoje. Ir kadangi ana pusė turi neribotą kiekį pinigų, tai be abejo reikia suprasti, kad ne tik cepelinus dalins už CBDC įvedimus, ne tik visokius skatinimus darys už žalio kurso besilaikymą, už skaitliuko įsivedimą savo turbūt ant CO2 išmetimo, ant užpakalių ir panašiai. Tai tikrai bus didžiulės PR-nės kompanijos, turbūt ir bandys riboti įvairiai, apriboti laisvės, nu, ir tą ir visą kitą. Tai jeigu žmonės, kuo daugiau žmonių pradės tą suprasti ir už savo laisvę šiek tiek pakovoti, gauti informaciją kitur, tai tuo didesnius šansus turime ateičiai. Aš norėčiau tiesiog palinkėti tiem biurokratam, kurie aktyviai dalyvauja šitose visose, sakysim, vergovės didinimo šitose sistemose, kad jie irgi tiesiog yra tie patys vergai, tik dirbantis, savo uždedantis apykaklę ant kaklo. Ir jie gali elementariai nespartinti procesų, o juos tiesiog vilkinti arba tiesiog ignoruoti ir, nu, taip grubiai pasakant, sabotuoti, nedaryti to, ką iš jų reikalaujama.
nes jie patys savo deda kilpą ant kaklo. Ir jeigu jie galvoja, kad juos paliks laisvus, tipo, gražiai, laisvai gyvent, o tie, tipo, vargšai mužikėliai bus apriboti, tai yra visiškai kvaili. Ir čia jau krūvo pavyzdžių matom, kaip savo tos draugus, kurie darė vat, kažką tą patį sistemą, čia pat ir sutripė ir paukoja. Bet šiaip labai iš tikrųjų sunku išeiti žmonėms iš komforto zonos, iš to, ką gaunu. Nu, pavyzdžiui, galim pažiūrėti mūsų influencerius paprastus. Tai vėlgi, jeigu turi kokį instagraminį akauntą su daug vartotojų, jeigu tenai gali uždirbti daug pinigų, daug žmonės uždirba, iš tikrųjų, bet Instagramas lygiai taip pat. Jeigu tie visi influenceriai staiga pradės šnekėti apie žalį kursą arba transgenderizmą arba visokius visus dalykus, jie staiga neteks Instagraminio akaunto ir neteks savo pajamų šaltinio, iš ko uždirba. Tai labai gerai čia supakuoti yra žmonės, pririšti prie tam tikrų sistemų. Tos sistemos turi sąlygas, apie ką galima šnekėti, apie ką negalima. Todėl realiai visi tie ir kuria pramoginį turinį, kokio užblokuoti nėra už ką. O vat, jeigu atsiranda už ką užblokuoti ir temos, kurios tokios skaudžios visuomeniai, apie jas nešnekama, nes prarasi akauntus, prarasi pinigus. Tai ir tas įvairiuose lygmenį. Tas pats bus su visais šitais biurokratais iš tikrųjų. Tai turi savo vat, šiltą vietelę, sėdi savo, gauni atlyginimą, gauni bonusus už tam tikrus pasakymus ar įvedimus, o staiga, nu, ką tu gali padaryti kito, jeigu tik pradėsi šnekėti viešai. O jam nereikia šnekėti, jos tiesiog, jie jau yra plane, kaip juos pačius sunaikinti. Ugne, aš apie tai kalbu, kad jie galvodami, kad jie išliks neliečiamieji, yra visiškai kvailiai. Kaip ir kasininkės, kurios Maksimose sėdėjo, dirbo ir galvojo, va, turiu darbą, o ką man čia mokytis, aš visą gyvenimą dirbsiu kasininkės, jų jau neliko. Liko automatinės kasos visose parduotuvėse ir principė žmonių nereikia. Šiaip, jeigu labai irgi plačiau šnekėti, tai labai daug tokių atsiras pavyzdžių, kaip kasininkų pavyzdžiai, atsirandant dirbtinam intelektui visam vadinamam. Iš tikrųjų, daug įvairių specialybių, prie kurių mes esame įpratę, jos keisis. Tai žmonės turės prisitaikyti ir iš tikrųjų darbo vietų mažės yra smarkiai. Ir tas smarkiai tai ne tai, kad ten 10%, gali sumažėti kokio 80%. Ir žmonės įsivaizduot galima, jeigu Lietuvoje 80% netektų darbo, tai jie kažką turėtų veikti, kažkaip išgyventi kažką. Todėl vat, įvairios valstybės irgi sugalvoja planą, žinodami, kad tai gali ateiti, kad įvesti tas basic pajamas, tokias, už kurias galėtų žmonės oriai gyventi. Jas tiesiog dalinti žmonėms. Uždyką duoti pinigų, vat CBDC, kad jie savo galėtų nusipirkti maisto ir tiesiog gyventi. Taigi vėl gausis taip, kad jeigu tu šnekėsi kažką, ką nereikia, jeigu prieštarausi arba ne apie tuos dalykus, ką šnekėsi, tų pinigų negausi ir būsi kaip ir ant savęs paliktas. Tai bet čia atsiranda vėl natūraliai atranka, todėl kad, kaip sakyt, banditizmas ar stipresnio kultas visada išliko. Jeigu tu gavai CBDC pinigų, o man už kažkokį nusižengimą jų nedavė, taigi aš vienokiu ar kitokiu būdu tavo rankos nupjovimu ar kažko, tai aš tos pinigus iš tavęs paimsiu. Ar galų gale tu man nupirksi maistą, nes kitaip tau grėsia gauti snukį. Nu, plėšimai visokie kokie tai, visą laiką atiminėdavo fizinius pinigus, fizinius turtus, apvogdavo. Tai nuo togi čia niekas neapsaugotas. Nu, pristatys kamerų, ateis, reiškia, naktį gauja šitų bepiniginių tavo vadinamų, išvartys tos tulpų su visom kamerom ir kas ten statys kažkas. Kai ateis kažkas statyti, jos turės saugoti dar, kaip sakyt, 100 kareivių, kad negautų per galvą tie patys. Ir tai, ką rodė tose fantastinėse filmuose apie kažkokius zombius ir kažkokius uždaros kvartalus, kur jėgos kultas, ta prasme, silpnesnis tu ir numeriai tave papjovai ten. Tai čia į tą vos ne ir stumiamą. Tai vat, artėja toks pasaulis, tokie dalykai, chaosas. Ta, ką fantastiniuose filmuose rodo apie įvairius dalykus, jis iš tikrųjų po truputį mes pačiam fantastiniam filme gyvename. Ta reikia suprasti, prie to reikia prisitaikyti ir be abejo būtų gerai, kad žmonės pradėtų
domėtis tais įvykiais ir ypač tomis naujienomis, kurių taip paprastai nerasi, Delfyje nerasi, tenai įvairiose kitose žiniasklaidos priemose ir visose socialinėse platformose ta informacija taip pat trinama, baninama, fake news rašoma ir panašiai. Ir tiesiog perskaityti Orvelo apsakymą 1984, kuris parašytas ne 84 metais, o po karo, reiškia, ir suprastų, kad tai ne fantastinis apsakymas, o tai jau tampa mūsų realybė, tai, kas ten aprašyta. Ir skaitykite 77, šiandien mes daug papasakom ir apie tą naują žiniasklaidos kanalą ir papletkinom dar apie kitus dalykus. Ugnis Kigulis, verslininkas, žurnalistas ir visuomenės veikėjas ir mąstantis žmogus. Šiandien buvo studija, proto balsas, laida, žiūrėkite mus, prenumeruokit, parekomenduokite kitiem. Šiandien tiek, ačiū jums visiems. Ačiū.